Ir nerimstanti harmonijos trokštanti nervai švyti.
šiandien pagrosiu ne vienas. Pradžioj prie mes prisijungs Vainius Bartasevičius, armonikalistas, puikus, geras draugas, socialistinių darbo didvyris. Mes jo pagrosim šiek tiek dienų. Paskui prisijungs Elzė Sigutė Mikalodytė, pagrieš smuiku kelias dainas. Pasaulyje toks pedal steel gitara, net ne gitara. Tai čia yra toks tarpinis tarp gitaros ir pedal steel variantas. Na, bet kadangi pedal steel Lietuvoje sunku gauti ir turbūt kainuoja labai daug, tai reikia tenkintis, kokios yra. Oh,
broliai, klajoklės ir sesės. Nei angelai, nei piktosios dvasios. Iš kažkur lyg iškritę atgal nesikėlę. Po truputį vis bando, bet nubloškė vėjas. Thank you.
ačiū labai. Šiaip labai smagu, kad tiek susirinčiau žmonių. Labai tėjausi. Tėjausi nemažai, bet kad čia tėjus, tai nelabai. Ta daina iš pirmo albumo. Vadinasi, nelaimės, bet nenugalėtas. Šiaip kas nori, yra dar nemažai kompaktų pas mane ir gali nusipirkti. Na, o jeigu nusipirksi, tai pinigai keliausi labai šventą fondą. O šventas fondas yra antro albumo leidimo fondo. Ir jau antras albumas beveik įrašytas ir dar liko nemažai dalykų padaryti, bet žodžiu, žinokit jį, ar kas neturit, ar kas nori čia. Thank you.
Ir toliau bus.
nesirinkau vienas, nors pada pradžiuoti į apičio pradžios. Ir tada kažkaip sėdėjau prie upės, tokia nuotaika buvo savotiška. Kažkai jau pavėjau, neatsidėjau, nes paskui jau atėjo. Dėl manęs efemeriškai draugai. Tai tokios, kur būna sutinkė, keliaudamas. Arba nebūtinai, praleidė labai gerai laiką, išlėjai širdį, tai paskui daugiau nėra nebūtinai.
kaip taip vienišą čia. Na, reikia per sieną stovinti.
kišenė įdėlė. Ir jie kaip mat išsivai ir paslėpti skubėjai.
родину iš molio ir purvo. Sakyt neturi vilčių, bet štai ir jiems ateina juodas minutės, kuomet pavarsta nuo savų klausimų.
Kursė užėjau netyčia į Telonijos vinilų parduotuvę į Rusiją ir ten iš pradžių mane pažiūrėjo nelabai kaip, paskui biškį pasaklausiau, pasakiau, kad klausau, tai tam žmogui nušvito akis ir kažkaip labai subendravom, jis man pasiūlė paklausyti tokias grupės Hotuna. Aš atsisiunčiau pirmą albumą ir ten buvo akustinis bliuzas.
Aš pradžio nesupratau, kas ten iš jūsų vyksta, yra kaip tai sugroti manoma, bet pamažu, bet tai įkvėpia kažką daryti ir kažko ieškoti, būtent akustinį gitarą. Tai todėl tokia simbolinė prasme, nes šitą koverį su Vainiumi jau ne pirmą kartą grojam. Ir kiek esam kartu groję, nesam nei kartą išvengę groti visų šitos dainos. Aš atsiprašau, kad tiek derinosi, tiesiog taip jau gavosi, kad tik viena žaina yra skirtingam derinimui. Mažai išgeriau, kad jau supras.
Thank you.